Sako, lyderiai mato ateitį. Tai ne visai taip. Jie nemato ateitį, o ją susikuria. Sveiki, aš Vidas Guzlaitis, man 39 metai ir aš per šios metus praėjau pakankamai vingiuotą, bet įdomų gyvenimo kelią. Buvo pergalių ir nuopuolių. Šiuo metu aš jau 10 metų statau savo gyvenimą Anglijoje. Čia, svetimoje man šalyje, aš iš pagalbinio darbininko statybose tapau vienu iš geriausių specialistų metalurgijos kompanijoje, gaminančioje sunkvežimių priekabas. Anksčiau aš sakydavau, tikiuosi, kad viskas pasikeis ir bus viskas gerai. Po to aš supratau, kad yra vienintelis kelias, kad viskas pasikeistų, reikia keistis man pačiam. Gyvenimas keičiasi tuomet, kuomet keičiamės mes patys. Niekur yra blogiau, nei žinoti, kad turėjai galimybę, bet ją nepasinaudojai. Aš visą laiką savo užduodu klausimą, kaip aš galiu sužinoti daugiau. Aš pradėjau mokytis iš sėkmingų žmonių, peržiūrėjau galybę pamokančių filmų, perskaičiau keletą knygų, kaip tapti sėkmingu. Ir kaip tai banaliai neskambėtų, išmokau mylėti žmonės. Juk nemaža dalis žmonių jums už tai nieko neatsakys, bet kita dalis, kurie atsilygins 3 kart daugiau nei gavo. Aš tikiu savimi ir noriu, kad manim patikėtų tie, kas seks mano pavyzdžiu. Aš noriu suburti aplink save tuos žmonės, kurie vestų mane į priekį. Paprasčiausiai gyvenime ir taip per daug tokių, kurie mus stabdo ir tempia žemyn. Aš užtikrintas, kad rytojus bus geresnis nei šiandieną, jei mes tapsime geresniais šiandieną. Arba dar griežčiau, jeigu mes neprogresuojame, tuomet degraduojame. Aš manau, kad priežastis, dėl kurios žmonės greitai nepasiekia tikslo, jie žiūri, kiek dar reikia padaryti, vietoj to, kad peržiūrėtų, kiek daug jau nuveikta. Visuomet atrodo, kad tai, ko negali gauti, yra daug geriau už tai, ką jau turi. Ir iš to ir susideda žmogiškoji gyvenimo romantika ir realybė. Jeigu tu nežinai, ko nori, tuomet rezultate turėsi tai, ko tikrai nenorėjai. Tokiais momentais tu turi pagaliau apsispręsti su savo nuomonė. Neįmanoma visą gyvenimą nugyventi per vidurį. Žingsnis po žingsnio, kad ir labai mažą, pradėk keisti savo likimą, nesvarbu, ką pagalvos kiti, nes jie bet kokiu atveju kažką pagalvos. Gyventi reikia dėl tų žmonių, kuriems tu brangus visuomet, o ne tik akimirkomis. Jie yra patys svarbiausi mūsų gyvenime ir mes juos mylime. Ir kuomet tu supranti, dėl ko tu gyveni, tuomet tu privalai pasiekti maksimumą savo gyvenime. Reikia kurti savo gyvenimo taisyklės ir gyventi pagal jas. Juk žaidime laimi ne tas, kas geriausiai žaidžia, bet tas, kuris kuria žaidimo taisyklės. Aš to noriu, todėl taip ir bus.